Šiandien atvykome į Ukmergę, atvykome į pizzeriją Optima 13. Šiaip fainai. Atrodo nelabai. Ačiū. Ups, ups, ups. Viskas gerai. Kur yra prakaitas išpilti? What is this? Venecijos pizza dešrelės, citrinų ir krevetė. Sveiki, mėlyje žiūrovai, su jumis sveikinasi Deividas ir Lukas ir čia Laida dienos pietos. Tai prieš pradedant norėčiau pasakyti, kad nepamirštumėt ant šito video uždėti didelį riebų laiką, tokį riebų kaip kepsnį. Po to subscribe'ą. Jo, nes tas subscribe'as ir laikas, kaip ir Jonas, toksai mūsų darbo įvertinimas iš jūsų pusės. Ir motivacija varyti toliau. Judėti tiek į priekį. Keliaukime prie reikalo. Tai kaip jau matėte ir kaip supratote, mes šiandieną keliavome į Ukmergę. Ukmergėje keliavome ne bet kur, o į pizzeriją Optima linija. 13. Bet dėlinė. Pasitelpėm į pagalbą, kaip visada, Google Maps. Pažiūrėjome įvertinimus, komentarus, kaip žmonės reaguoja ir ar verta ten važiuoti. Dabar keletą ir paskaitysim. Maistas buvo baisus, čilius riba tragiškas, kiaulienos faršas, be galo riebus, išvirtas vandenės su aštriu prieskoniu. Margaritos picos vertė 50 centų. Nuotrauką pamėginsiu patalpinti. Skaniausia buvo Coca-Cola. Tai va čia dabar... Su K raidė. Jo, Coca-Cola. O dabar čia yra va tos margaritos nuotrauką prieš jūs. Tai mes su Luku tikimės, kad tokią margaritą ir surasim. Šiandien pietavome su šeima šioje pizzerijoje ir likome labai nepatenkinti picos kokybę. Per 14 metų tiek lankėmės joje, dar nebuvo tokios neskanios picos. Padas picos visas birėjo. Birėjo. Atrodė, kad senas. Viskas nuo picos birėjo. Visi produktai buvo labai neskanu. Prasta pizzerija, daugiau nesilankysiu. Margaritos pizza patiekiama kaip ką tik atpilta iš skrandžio. Nu, tai žodžiu, išvemta viskas ant picos. Nepatarčiau lankytis. Padavėjos grubios. Pasakius, kad tai ne pizza, pradeda šokti į akis. Šokai pasakys. Įdomu, įdomu. Lukai, paskaityk labai ilgą komentarą ketvirtą. Tragedija. Bendrai komentaras mano yra parašytas, picos tragiškos, reikia laukti ilgai maisto, nemalonus aptarnaimas, pizza margarita reikia paragauti būtinai. Keliaujame į Ukmergę. Turi nuojotą, kad gausim į galvą. Nes jau per langus žiūri kreivai mūsų bahūrai. Linkėjim ukmergiečiams ir kultūros namų darbuotojams, nes mes ten vaidinom teatre, gyvendom, tai linkėjimai. Prisimontuokim ratą gal. Pirmas įspūdis yra, kad... Ne, Optima 13, tai čia ne pizzerija. Ne, bet taip vadinas Optima 13 pizzerija. Žiūrėk. Optima 13 pizzerija. Žiūrėk, atėjo. Atėjo. Ai, bet Optima 13 ir kondicionierių pildymas. Tai įdomu, ar papildys kondicionierium, ar pizza duos. Dėl ko susivedo Optima 13 kondicionierius ir pizzerija, kad atvažiavus tas mėlynas pastatas, man ir Lukai iš karto sakom, blem, kas čia per servisas. Bet taip ir gaunas. Servisas realiai čia padangas pardavinėja ratus ir kondicionierius pildo. Tikiuosi, kad bus gerai. Aš tikiuosi, kad bus blogai ir turėsim ką parodyti. Aš noriu tos Coca-Colos. Gerai. Aš gerai idėjas. Einam. Ateini į pizzeriją padangom, ne, okei. Okay. Nu, man tai kvepia, bet čia garažo kvapas, žinai, toksai. Sveiki! Labai. Gerai, tai nešant meniu, einam prie stalo. Bet čia aš, ir man tai tamsu, aš noriu tos pizzas pažiūrėti. Žiūrėk, šviečių pizza, kaip atrodo. Ta margarita. Davai, seni. O tau nepatinka situacija? Supranti, reikia žiūrėti. Bet irgi atrodo blogai. Su lašiša yra pizza. Oi, ne, su lašiša. Pizza su lašiša. O, Jezus, vien... Matosi, Venecijos pizza dešrelės, citrinų ir krevetė. Davai. Ar šitą? Ne. Imam Veneciją, imam margaritą ir imam... Šalti varšį. Siciliją, nu, Siciliją. Šiaip interjeras tai kelima, nu toksai, aš kadangi iš Jurbarko, aš mažą miestelę, tai man tai čia taip... Primenu. Jurbarko labai primenu, jo. Nėra ką daug pakomentuoti po šiuo, nu, čia kadangi ne valgyklo, jau kavinė turbūt, tai čia švaru, tvarkinga. Jo. Ką aš žinau, viskas okei. Thank you.
Aš manau, kad šitai vietai neduodamės balą už interjerą, nes čia bus sažiningiausia, nes šiandien valgykla. O mes tada visus balus sudėsim būtent ant maisto. Maistas ir lems interjerą ir viską. Svetingi žmonės. Jo, vieną alaus, vieną. Vienas alaus iki malonaus. Tai buvo tas komentaras, kad lėtas aptarnavimas ilgai reik laukti, tai mes atėjo jau čia esam apie 10 minučių plus minus. Tai dar nebuvo prie kartų nieks prie mūsų. Ačiū labai. Komentaras apie nemalono aptarnavimą. Kol kas nematau. Gal kamera padeda dažnai, nes visada, kai, jo, kai kamera yra, žinai, jinai iškai... Labą dieną iš karto toks, žinai. Bejau, kad nebūtų taip, kaip rašė, kad skaniausias tai yra gėrimas. Kurį mums yra atnešę dabar? Nem. Ačiū labai. Ačiū. Ups. Viskas gerai. Hui, atpakėtas išpilė. Lukas žiūri futbolą, o aš noriu pranešti, kad mes jau laukiame 20 minučių. Gerai, pažiūrėkit į Luką ekraną. Pasirimta bakūra, 3 juostas. Strada. Ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20 juostas. Ne, ten daug. Vaisiai laukia šitos margaritos. Aš tai tikiuosi, kad... Bet supranti, kas man yra reikingiausias šitą nuotrauką, kad žmonės vis tiek jie valgia, nes jau yra, žiūrėk, du gabalėlį suvalgyti ir toliau valgo. Bet aš tikiuosi... Jeigu atneš geresnė, tu parodai šitą, aš norėjau šitą. Prastas aptarnavimas, 5 minutės laukimų. Mes jau laukiam. 30. Jo. O žmonių realiai, bet tikrai 1, 2, 3 žmonės, 4 žmonės sėdė šiuo metu. Wow. Grina nesąmonė, laukim pusvalandį ir atnešė neskanų pizzą iki šiol spjaudos. 35 minutės. Ir nemam dar. Na, toks praeina. Kol kas atrodo normaliai viskas. Nusivyliai. Pradėkim gal nuo jūros gėrybės tiesiog. Ne, nuo jūros gėrybės. Tai gerai, tai čia turim krevetės, dešrą, sūrį ir citriną. Na ką, činčin. Žiūrėčia. Nu, ne patys skaniausia. Ta citrina viškai tokia, kaip žuvų talkas gertum atrodo. Dabar siūlo margaritą. Citriną tada išėjau. Jo, citriną kartai kažkai. Citriną kartok. Nerūkšti pat kartai. Gerai, aš šaunu margaritą. Margarita tai tikrai ne reikėtų. Aš ne margaritos, tai net nenoriu liest, nes šiaip galiu pasakyti, kas yra blogai su margarita. Margarita tikrai čia nėra nei mozzarellos, nei čia, nu dar aš čia yra tiesiog sūris, fermentinis sūris targuotas ant pomidorų padažo. Nu tai čia ne margarita, čia yra pastyčio. O dabar ragauju, o kas čia yra, palauk, čia yra kumpis. Čia citrinė. Va, kaip iškepti skaniai? Neturėtų taip būti. Po visokių švenčių, kur lieka ten antros dienos, tie kumpeliai. Tai va tokia. Ir šiaip net ir atrodo, taip šitas gabaliukas labai blogai atrodo. Baisiai kietas. Močiutės kumpis, trečia diena. Čia po močiutės 50-mečio antrai dienai, kur lieka tie kumpiai. Šiaip jokas, bet patvirtinsiu, kad kola čia skaniausia. Paprodik šitą. O, žiūrėk. Ne. Raganas pirštas. Palaidė, žinok. Why are you gay? Oi, vyra. Ne, mačiu, su tuo tai yra gerai. Šiaip tai, Italiją pamatytų taip. Jo, būtų įdomu atsies kokį italą šefą čia. Ką valgyt? Išprotėtų. Ant pizzos deda citriną? Na, aš tai pirmą kartą šis matau, kad ant dešros dėtų krevetės ir dėtų citrinas. Jeigu šiaip taip, na širdžiai. Ne, žinai, nepėkit, bet neskanu baizu.
Kartu. Ne, na, matai, kas yra. Oi, skandu. Tas čipsus. Čipsus. Geras, gauni ir pizzą, ir troškučių. Imi tą pizzą iš rankų. Susproksta. Pizzos paimt, ne, parodyk. Va, nori paimt pizzą, tai va. Prisitrupinęs tų sausainiukų. Į laimį sausainiuką sulaužęs. Bet rimtai, pažiūrėk. Kraiskai, tai kuri, Lukai, tau šiaip geriausia buvo pizza? Coca-Cola. Coca-Cola. Man buvo geriausia. Aš žinok, taip valgiau ir ne. Nu, gal aš šitą, nes daugiausiai padažant jos pačios buvo ir tada nesijaučia nieko, bet šiaip tai... Aš galvoju, kad šita, paskui perėjo ant šitos. Dabar liūdna bus važiuoti. Yra blogiausia, kad aš nenoriu eiti mokėti už tokią maistą. Paliksiu ir matpinigių. Ir vėl tas padangų, išeinėti iš kart servisas. Kas, tu čia skaitai žmonės, jeigu valgo. Oi, čia pasimels gali. Ai, biliardas jį. Žiūrės langą. Dėvulį, jei girdi, prašau, atneškai šitą vietą skanesnės pizzas. Ačiū. Grįžom pavalgę. Tai pritarčiau. Vienas, du, trys, ketvirtam komentarui. Tragedija. Blogai. Komentaras ir tragedijos komentaras. Patvirtinu tą, paskui su laiko komentaru patvirtinu tą. Kiam minučių laukti, aš manau, nėra daug, bet gaunasi daug, kai tikrai yra 4 žmonės. Ir meanwhile, operatorius nepavyko jam to užfiksuoti, kol mes laukiam jau 35 minutės savo picos, tetos išėjęs iš virtuvės prie ekrano, prisileidžia giros, stovi už baro atsistojusios kartu su padavėjom, šneka ir geria gyrą. Nu, gal į Jorkį tai buvo idėja dėl tokio. Nežinau, bet... Tada su pizza margarita, realiai, ačiū Dievui, tokios pizzos negavom, kur tik padas, o gavom su sūriu dar, miškelį daugiau. Jo, bet iš esmės tai, nu, tikrai, šiaip, čia yra pirma vieta, kur aš tikrai be jokio širdies skausmo ir be jokios graužaties galiu pasakyti, kad tikrai nesilankyk. Picos buvo labai neskanios. Ta su krevetėm ir citrina, tai ten tikrai yra, ten yra nesusipratimas. Ten aš nelabai suprantu, ar šiaip legalu tokias picos gaminti. Nelabai. Ten yra nesusipratimas 100%. Šiandien kalbėjom dar tarpusiai, sako, gal kitas maistas, okei. Nu. Jo, nes daug yra pasirinkimų, nors vadinasi pizzerija, bet gali nusipirkti šaltibarščių. Ir žmogus parašęs irgi, kad negalima tos vietos vadinti pizzerija, nes nu, tai yra negalima. Gali nes... tas picas, tas pats, kas iš šaldiklio ištraukta šaldytą pizzą ir suvalgyti, ir taip dar skaniau, man atrodo. Nes... Na, tikrai nenoriu, bet skaniau. Nepykit optimą liniją. Nepykit. 13. Optima bet... 13. Atsiliepimai mūsų. Žinok, iš tikrųjų aš duočiau pusę balo, bet Google Maps tokią vertimą palikti neina 0,5. Tai mes duodam vieną žvaigždę už pastangas, atnešti lėkštę, įpilti gėrimą, bet daugiau tikrai negalim duoti. Čia parašysim, dabar va taip ir parašysim, viską čia dabar rašau, parašiau. Gerai yra. Tai yra mūsų komentaras. Tai ačiū, kad žiūrėjot, ačiū už picas, nepamirškit uždėti laiko, paprenumeruoti kanalą. Čiornai buvome, čiornai. Ate.